Sveiki, bičiuliai. Šiandien aš vėl esu prie ežero ir bandysiu čia žvejoti su plūdne. Pasiruošiau žvejybos vietą maždaug. Šiek tiek. Ir ką, ežeras nuostabiai atrodo. Gražus tokie nemesėliai plaukia. Kadangi vidurdienis dabar, tai dar pasiruošiu pašarą. Ir ką, lauksim vakaro. Ir vakarą pradėsim žvejybą. Štai toks bus pašaras. Skirtas karšiams. Bloodworm, tai reiškia su uodo truklio lervų skoniu, kaip čia pavadinti. Na, tas toks raudonas. Ir dadėsiu kanapį į jį. Ir gaudysiu ant dzikūnų. Tai vat. Praeitą kartą buvau pasiėmęs 2 kg pašaro, tai buvo tikrai čia per daug. Tai biškelį, sakau, pamažinsiu, tiesiog 1 kg ir na, toks biškis stambesnis priedas, kad na, smulkmėnėse nesikabinėtų. Tai vat. Na ką, susimažysim. Ir leisim pabrinkti. Nu ir smarvė jį. Žiauri. Tai yra esminis dalykas, žvejojant su plūdne, yra nepamiršti susirinkti savo šiukšlių. Nes niekam nepatinka iš paskos eiti kitų žmonių ir rinkti jų paliktas dovanėlės. Tai vat, būkit malonus susirinkti savo šiukšlės. Nepalikit kitiems žmonėms tvarkyti. Ačiū. Tai tuos kanapės jos yra šiek tiek turi savyje drėgmės. Gal pirmą išsimaišysiu taip sausai. Ir po to žiūrėsiu, kiek reikia dapilinėti. Nu, kažkas tai tokio. Dabar leiksim pabrinkti. Nežinau, kokio gerą pusvalandį. Ir formuosim rutulius. Mesim į vandenį ir ką. Lauksim žuvies. Suformavau 3 rutulius. Galim biškelį ir pasišerti. Nedidelį. Kažkur toli nešersiu. Na, čia vieną. Dar viena kažkur. O, čia. Bus gerai.
kažką tokio dedu. Rankabliuką. 3-4 dzikai. Ir pirmin. Žvejoju aš su tą plūdinę vienžodžiu. Traukiu jo atgal vienžodžiu. Vynioju, užkibusią raudę buvo, jo raudė. Užkibusią raudę. Pūkš, lydys, okei. Nu galvoju, nu būna, pasitaiko, žinot. Kirto lydys tą atgal tembenčią raudę į krantą. Ir po to, ką jūs mano, priplaukė tas lydys prie mano skiaurės ir ta prasme atakuoja per skiaurę, kokius 3-4 kartus atakavo skiaurę, kurioje jau buvo žuvyčių. Kažkas nespėjo kameros pagriebti, pamatėjau, kad šalimai stovi ir kažkas jau musikuojasi ant kranto. Pūkš persivertė ir nuplaukė, bet buvo kažkoks, nu, iki kilogramo, gal kokie 800-900, bet nerealu, tai kažkas čia nerealaus, ta prasme. Tai vat, prisigaudom žyfsą ir ką, likusį savaitgalį gaudysim ant gyvo žuvelės. Tai vat, nerealu. Užmečiau žuvišką. Opa.
Žiūrėjau. Geras. Štai tokia jau. Vos nedelninė koja. Dar nedelninė, bet jau vos. Beveik. Tai vat, po truputį vakarėje. Nežinau, dabar kokios 5 gal jau link 6. Manau, dar reikia mesti kokį vieną kukulaitį. Nu ir ką, dar biškelį pasėdėti. Atrodo kaip pagaliukai, bet iš tikrųjų tai čia sičikai. Arba dar kitaip, nežinau, apsiuvų lervos. Čia jų tokie nameliai suklijuoti iš pagaliukų. Tai va, to vidui toks vikšrelis išėmė ir gali ant jo gaudyti. Tai va, pabandysiu. Čia dabar jau prie kranto pilna. Pats tas metas, tai... Ką, išsikrapštom ir ant kablio. Nu, griebi jį už galvos ir išsitraukė. Tai va. Toks vikšrelis viduj gyvena. Nu, toks kažkas tokio. Su sičiku ant galo. Kuokštas geras.
Opa. Pats tas ant žyvs sudėti. Tobula. Tai vat kažkas paprašė sistemos, tai sistema labai paprasta. Tenais yra siuliukas viršui prie meškerės. Tada eina mažas karoliukas. Tada suktukas su karabino, ant karabino 4 gramų plūdė, karabiną su suktuku tam, kad galima būtų keisti plūdės, jeigu ką. Čia belia koks švinas ant pinto valo, suktukas, pavadėlis, vėl švinas ant pavadėlio kažkur 30 cm fluoro karbono 0,15. Nu ir gale aišku savaime kabliukas. Tai va, tokia, nežinau, paprasta sistema, man kažkaip labai nesipina jinai, nu ir naudoju tiesiog. Tai va, oho, tai blogai. Nu, viena sesija, nuo kažkur 11-12. Iki kažkur 6 vakaro. Nu, skaityk vidurdienį. Tai tikrai neblogas rezultatas. Ten man dabar bus reikalingos tos pačios mažiausios, kokios ten tik yra raudikės ir kuojos. Tai vat, persidarysi į žirsą ir bandysim gaudyti lėkas arba ešerius. Persidariau į žirsą. Užsidėjau plūdę sunkesnė, pinto pavadėlį, trišakiu ant pinto pavadėlio, nu ir ką, bandysim dėti gyvą žuvelį ir gaudyti lydekas arba ešerius. Ką, ginkluojamės į savanorį. Ginkluotas savanoris šitaip atrodo. Vieną per viršų, kitą per peleką viršutinį. Ir ką, šveisim. Taip gražiai stovi prie žalyčio. Jei neįsipainio, tai viskas bus gerai. Gal ir paims kas. Hebra, nebėra plūdės. Traukiam. Geras, sėdi. Opa. Gerai, gerai. Opa. Gerai, paimės. Thank you.
O blema. Nu vėja. Eica. Tai vat, pagal dydį sprendžiat buvo tas pats peiliukas. Nu, peiliukas, ką žinau, iki kilogramą lydekaitė. Tai vat, nu ką. Gerai. Tai iš karto tik užmečiau, blema. Tai jau žuvytė buvo, nu, žipsas už jaunas. Jos kaip ir nepaėmė, nepasisotino, tai na, jeigu labai kažkur toli nenuplaukė, turėtų čia sėdėti. Tai vat ir ką. Dedam antrą savanorį. Savanorį numeris 2. Ir šveičiam vėl atgal į vandenį. Užmėsiu, reiks, ką žinau, gal eit arbatos pasidaryti, kažkas tokio. Kažkaip taip. Taip atrodys mūsų masalas, apginkluotas pora trišakių. Nieko nematau, žiūri spigina saulė. Labas rytas. Na, tai biškai geriau. Labas rytas. Palikau plūdę. Na, živsą per naks. Atsikėliau. Šiaip ne taip. Dabar kažkur pusė 8. Kadangi anksti atvažiavau, nežinau, vakar irgi kėliausi 4 ryto važiuoti su pirmu traukiniu, tai sakau, ai, pamiegosiu. Tai vat, išsivagojau, nors ir be kilimėlio, nes buvau pamiršęs, bet kažkaip žieminė miegmaišį buvo vis tiek šilta. Tai vat, ateinu dabar čia pasisemt arbatai vandens, žiūri, plūdės nėra. Ką, bandom traukti, ar čia kažkas kažką nutraukia, ir ten kažkur kitur, bet, žodžiu, traukiam ir žiūrim, kas kitam gali. Už geros šakos, išsikabinė. Vienu žodžiu, nežinau ar matosi, bet dar va to krūmo yra va taip. Šaka nueina į vandenį ir ant to šakos jis užsikabinė. Bet galas, man atrodo, jo sausumoj. Arba virš kažkaip sausumos. Tai va, gerai, bandysiu šią tada lupt kažkaip čia. Vis dar vis mato, gerai, hebra, reikia jūs patraukti vis tą kadą.
Šia bus vaizdų. Išsitraukiu šitą plūdę. Buvo apsukta tiesiog ant pagalio. Ir nebebuvo vieno trišakio. Žuvytės irgi nebebuvo. Tik atžiausiai kažkas kalė. Paėmė tą visą jauką. Palindo po medžiais ir tiesiog nuplėšė visą žuvelę. Tai va, ir paliko buzą. Tai dabar reikia, nežinau, viską nupjauti. Užsirišti iš naujo visą sistemėlę ir ką, vėl bandysim iš šitą dabar žiūrėti su žipsu. Guvesnė žuvelė uždėjom. Žiauri šiandien karšta, jau iki plus 30. Ant saulės neįmanoma būti. Tad šie metai tokie savotiški, įvairiausi žygiai, su dviračiais, pieškom ir panašiai, tai vat, na, bandysiu derinti su žvejyba. Galbūt po darbo kažkur išlėkti, kokių linų pagaudyti, tai vat, na, tik aišku, dar vietą reikia susirasti normaliai. Tai tokios tokėlės, šiandien jau žvejybą baigsiu. Ir ką? Du kibimai, nerealizuotas lydys. Tai, kad filmuoti norėjosi daugiau negu žuvį ištraukti. Kas čia dar? Tai vat, tokios tokelės. Na ką, ačiū, kad žiūrit mano kanalą ir susitiksime kitame video. Iki. Dar paleisiu vat paskutinius žuvukus. Kiek jau čia išgyvenau.